Sveiki, šiandien jūs norėsiu supažindinti su kūra programėle ir kaip pasiekti jo integraciją su Blenderiu. Kūros didžiausias privalumas yra toks, kad jinai yra prieinama visoms operacinėms sistemoms, tiek Windowsui, tiek Oboliui, tiek Linuxui. Aš aišku renkuosi Linuxą, nes naudoju Linuxą. Laukiame, kol atsisiųs. Kartą atidarius kurą, jinai paprašys jūsų prisijungti prie savo paskyros. Nors ji nenaudoja debesies, bet paskyra yra didelis privalumas, kadangi galima iš ten gauti daug addonų ir pluginų papildomų funkcijų pačiai kurai. Tai vien dėl to, va dabar kviečia grįžti atgal. Aš dabar bandysiu, jums šitas žingsnis yra nereikalingas, aš dabar bandysiu prijungti spausdintuvą, kurio nėra kuro, bet instrukcijas, kuriomis aš vadovaujuosi, jūs rasite aprašyme nuorodą jis. Šitą spausdintuvą nėra kuroje, jį reikia prisidėti ranka, tiksliau yra jo pirmtakas, bet jį reikia šiek tiek atnaujinti. Ir tvarkingos visos instrukcijos. Atidarome kūrą. Viską, man čia nenusifilmavo, bet viską vykdome ir darome iš eilės taip, kaip parašyta instrukcijoje. Iš esmės nėra labai daug nustatymų, tiesiog paspaus Storage and Center ir nukopijuoti G kodas. Kur prasideda G kodas ir kur baigiasi G kodas. Daug sudėtingesnė dalis, nu gal nedaug sudėtingesnė, bet šiek tiek sudėtingesnė kai kam dalis, ypač tais, kas nėra programuotojai, tai vieną eilutę prirašyti. Bet čia nėra būtina, čia tiesiog aš noriu pridėti spausdintuvą, kurio nėra kuroje. Tiesiog, kad pamatytumėte, kaip vyksta visas procesas. Mes keliaujam toliau. Tai vieną eilutę prirašyti tekstų redaktorių, tai čia nėra būtina. Atidarome kurą, paprašys visus X3G Writer, dar reikia addoną instaliuoti. Kartais neinstaliuoja, bet tiesiog uždarom ir atidarom kurą. Su adonais kartais taip nutinka, vėl atidarom kurą ir vėl veiks. Dabar prisijungsiu prie savo paskyros tam, kad pridėčiau Blenderio integraciją ir ji labai faina čia yra. Nežinau, ar kitos programos gali pasiūlyti Blenderio pilną integraciją ar ne. Va, įeiname į marketplace, kur randasi visi pluginai, į paiešką įvedame Blender. Kur kūrė Blender by Alexander Vigel. Pridedame į kūrę. Aš prisijungęs prie savo paskyros. Pridėjau į kūrę. Paprašys dar kartą išeiti. Kūra po kiekvienų pakeitimų prašo išeiti ir vėl į ją įeiti. Tai gali būti šioks toks erzinantis šiek tiek dalykas. Bet suprantamas, mes išeinam iš kūros, vėl einam į kūrą. Kuo daugiau pluginų prisidėsite, tuo ilgiau kūrą atidarinės, nes reikės visus tos pluginus užkraut, tad geriausia naudoti tai reikalingiausius pluginus. Dar pagal teoriją, kuo daugiau pluginų, tuo aprašo susinkint, dar kartą uždaryti, dar kartą atidaryti. Taip nereikia kiekvieną kartą, bet tiesiog kai atliekat pakeitimus kūras, kadangi dabar kūrą atsidariau čia nuo vidurio pirmą kartą, tai tų pakeitimų labai daug atlikau, tai kol viską susirašiau. Taip nereikia drastiškai kiekvieną kartą, tiesiog žinot, kad kiekvieną kartą, kai reikia atlikti pakeitimus. Mano naudojama operacinė sistema Linux Mint, kas nėra matę. Bet
iš esmės tai turėtų veikti ir obuoliukui, ir langams. Dabar reikia susirasti kokį nors 3D objektą, kurį būtų galima įkelti. Užkrovė. Matot, rodo, kad pirmą kartą dabar galima paspausti Open in Blender, nes prieš tai niekada to nebuvo. Kad įgyju. Visiška Blenderio integracija. Atidarė. Blenderyje galite modifikuoti, saugoti ir vėl atidaryti kūroje. Ir nereikia kiekvieną kartą iš naujo pervarinėti. Ir nereikia kiekvieną kartą iš naujo atidarinėti.